Klausau. Labadiena, ar čia Rikas, kuris perka namą? Taip, tai aš. Jūsų namas jau paruoštas. Galite atvykti tuojau pat. Supratau, lėkiu. Reikia normaliai išsimiegoti. Ir žinai, aš tada sakau, brangioji, lipk iš mano lovas. No, va reiktų pats jį greitai tik tai iš čia. Blemas, kad duosi galvą šį kanalus. Jo. Žiūrėk, tam pasi kažkas. Gal jums padėti, ponė? Ką čia padėsi, avinė tu? Matai, kad mašina tampasi? Ponė, jūs pagarbiau su pareigūnais. Eik tu šik čūdė, kaip nori taip šneku. Esu priverstas prašyti jūsų išlipti. Jūs gausite baudą už pareigūno negerbimą. Aha, jau lipu. Aštuoni 35 ekipažų pranešime, kad Lo gatvėje ką tik užklūtas sandėlis. Prisitikite ten. Pravažiavai iki pusprotį tu. Oi. Jis miręs, kažkas jį nušovė. Rankas nuo lavono, greit! Kasgi tu per vienas? FBI, specialioji tarnyba. Oi, atsiprašau, ponė. Prastai jau miegojau, žmonių net bet pažįstu. Tau pasisekė, kad aš nepiktas. Gali dingti iš čia. Eik tirti įvykio. Atsiprašau. Hm.
Aš sugausiu šios vagis. Iš čia dingo 30 milijonų, bet kaip jie žinojo, keista. Ot šūdas, nereikėjo imti tų pinigų. Jie buvo apsiginklavę ir šaudė į mus. Kas tau yra, mes turime pinigus. Ir vis dar likome gyvi. Tačiau Billy nudėjo. Na ir kas, jis to ir nusipelnė, buvo per lėtas. Ką, kaip tu taip kalbi, kai jis tave 3 kartus nuo mentų išgelbėjo? Nes tai tiesa. O dabar vežam pinigus, kol mūsų nesusiekė. Laukite tęsinį.